Šiandien apie momentą, kuris pakeitė mano požiūrį į tarnybą. Dar gal net bazinio kurso metu iškrito toks dalykas kaip priešgaisriniai mokymai. Ir viskas ėjosi labai gerai, gavom ir pagesinti kažkokių gaisrų su gesintuvais ir parodė, kaip tos žarnos jų prisijungia prie vandentikio. Bet ten įvyko esminis dalykas, kada mums pasiūlė būti nupurkštiems su riaušininku už šlangą. O dienos buvo dar gana vėsios ir daug kas nenorėjo eiti po tą šlangą, nes jinai šalta ir stipri. Bet tada vienas iš vadų pasakė: o kada kitą kartą, jeigu ne dabar? Būtent tada man pasikeitė požiūris į daugumą dalykų, kuriuos ten darom. Kada kitą kartą aš turėsiu galimybę padaryti tokius dalykus? Net paprasčiausi koviniai šaudimai, kuriuo žiauriai nenorėjau. Ar grėsmingai skambantis 5. etapas, kur 2 kartus galėjau iššauti su savo granatsvaičiu. Prieš einant per gatą reiks galvoti, kaip čia užbaigti. Ir visi kiti didesni iššūkiai nuo to laiko mano galvoje ėjosi kiek kitaip. Ir su tokiu požiūriu aš patyriau žymiai daugiau, negu šiaip būčiau patyręs, būdamas tokiu bailiuku, kokiu iš tikrųjų ir esu. Tai aš tik noriu pasakyti, nebijokit, eikite į kariuomenę ir džiaukitės ten patiriamamos patirtimis. Taip sakas. Susimatom rytoj. Ate.